Labą rytą. Šiandien pradedam ten, kur vakar baigiam, nuo žvejybos. Turėjau vieną kibimą, turim 5 ryto. Žuvis aktyvi, bandau dar žvejoti. Atėjo laikas rytiniai kavelį atsigerti. Tai rytas šiaip pakankamai šiltas. Nėra drėgmės, tai labai faina. Biški yra vėjukas. Turime jau 6 valandas ryto. Tai ką, po biški pakojos ir šiandienai planas yra plaukti pasroviui iki Papilės, Ventos. Nu, gal pavyks ir Viekšnius pasiekti, tai matysim. Tai taip, dienos planas apie 40 km. O paskui matysim, kokią upę, kaip seksis, labai neįsitempiu. Tikiuosi, kad kažkur tai bus vietos nakvyniai, kažką susirasim. Tai dabar, kol pavasaris, pats laikas plaukti, nes paskui užauga žolė, krenta vanduo ir nebeįmanoma plaukti. Tai pats geriausias laikas. Praeitą savaitę biški nulijo, tai vanduo biški pakilęs, tai viskas puikiai. Tai šiandieną dar valgau Kuršėnų pyragą pusryčiams. Košės dar netaisiau, nes tai kažkaip damušt pyragą. Prašiau patį mažiausią gabaliuką, bet tas mažiausias gabaliukas vienam žmogui, ryškiai per didelis. Turim 7:30 ryto ir baidarė jau paruošta. Saulutė bando kilti. Tiksliau, saulutė jau pakilusi, apšviečia, tai turėsim saulėtą gražią dieną. Tai keliaujam upe.
Biški ramesnis oželis, nusprendžiau suvalgyti obuoliuką, jau praplaukta 6,5 km, valandą su kopeikom užtrukau, tai greitis jau tampa standartiniu. Nu ir įdomiai tas vėpa tarp žolių laviruoti, ieškoti išėjimo, tai mano lygi to žolės jau nelabai matosi, kamera iškėlus aukščiau matos biški vaizdas iš viršaus, o tiesiai žiūrint jau labirintai klaidžiai, tai seki surovė, žiūri kur, nes tokios salotinės žolės dar jas gali praplaukti, o kur jau tokios rimtesnės, tamsesnės, ten jau sala, ten nepraplauksi. Tai analizuoji situaciją ir viską reikia daryti greitai, nes savie neša. Tai dabar biški pailsėsiu, suvalgysiu obuoliuką ir toliau. Sekanti stotelė Papilė. Iki jūros. Kiek iki jūros? Pasirodo šitas ženklas, rodo Rekčio piliakalnį. Man labai keista, kodėl ženklo nesimato nuo upės. Matosi nuo upės iš kitos pusės, bet man kaip tik saulė reikia atsisukti, žiūrėti, tai nepatogu. Bet iš čia va iš tos pievos matosi. Tai iki jūros liko mums 269 km. Ir kita stotelė už 7 km. Oho, kokių čia tik pėdsakų nėra. Kanopa, šernas čia gal. Ar koks stirna, žmogus vaikščias ir... Jo, iš ryto mane irgi pažadino kažkas baubė, paskui girdžiu, kaip upė vaikščia. Tai briedis, elnės gal greičiau. Tai jo, elnės. Taip pavyko biški siluetą iš ryto taip pafilmuoti, bet labai prasta kokybė. Saulės panelės dirba, krauna elektrinę dalį, vienas jau 7 procentus užkrovė. O kitas nežinau, kiek užkrovė, ten kitoks powerbankas. Nes vakar sunaudojau 2 powerbankus 20 000. Tai elektros poreikis nemažas, norint paskaityti su dronu ir kitą įrangą. Tai tikiuosi, kad man užteks.
Užtvanka baigėsi ir kaip galvojat, kas prasideda? Tvenkinukas, nu ką, atplaukiau iki užtvankos ir nėra jokios informacijos, kaip visada. Tai vanduo krenta ir reikia ieškoti, per kur nusileis baidarė. Mes esam čia ir dabar laukia buvęs malūnas, čia buvęs, čia malūnas laukia ir čia ir Viekšnios dar. Vargelį, kiek čia manęs laukia, o jokios informacijos dar nematau, kur man nusileisti, tai kažkaip nepragalvoja, poilsiaviečių yra, bet baidarininkam jokios informacijos. Kol kažką tai sugalvosiu, nes nepatinka tai, ką matau. Čia per tą betoną, per akmenis, aplinkui irgi neradau jokios neišliūžės nieko. Kadangi informacijos nėra, kuria pusė kilti, o dešiniai pusė kažkokia misija neįmanoma, per tos betonus ir aplink, jeigu tempčiausi, nėra kur įsileisti. Tai teko paklausti dirbtinio intelekto, ką tokiu atveju žmonės daro. Pasirodo, kad kairiąją pusę pro malūną. Tai ten akį užmečiau, status krantas, paskui betonas, tai vizualiai nemačiau, kad ten patogu. Tai plauksiu dar kartą, įsitikint, kad kažkaip įmanoma ten prasinešti baidarę. Pasižiūrėsiu ir bandysiu. Nu, žolė prapjauta, tai jau biški geras ženklas, kad žolė prapjauta. Takas toks biški pavirtęs. Na, šita konstrukcija tokia nepatikima lipti eiti. Čia tai rimtas. Reikia labai atsargiai plaukti, labai daug akmenų. Netgi tokių, kur nesimato. Tai oi. Čia nori papaveiksluot, pafilmuot, bet čia ojejoj. Yra reikalų.
ženklas rodo, kad Augustaičio vandens malūnas šalia. Einam pažiūrėti, kas ten gera. Oho, koks rimtas pastatas. Spyko jis neveikia, plėvelės tabaluoja. Oho, rimti mūrai. Oho, koks svirnas. Po pilies jūros periodo atodanga. Nu ką, paliekam baidarį ir einam pasižiūrėti. Turi gerą naujieną, kad nuo ryto meto, dabar turim lygiai 2 valandas, tai nuo ryto meto užkrovė vieną powerbanką pilnai, uždėjau kitą. Tai dar biškį pasistiprinu ir plauksim toliau. Žiūrėsim, ką upė paruošęs. Priplaukiam apžvalgos bokštą, dabar nesimato, iš šianais ir turim takelį, viskas labai kultūringa. Nu kaip nenuneit pasižiūrėti iš aukštai, jeigu net takeliai sudėti iki pat vietos. Nu tai bėgam į viršų, nors daug sykių esu buvęs, bet gera mankšta nepatrukdys. Pasirodo, čia nais yra kapinės. Čia ne piliakalnis, koks kapinės. Prie patilto galima į apžvalgos bokštą per kapinės nueiti, per viršų. Pam.
Nu, smagu žiūrėti tuos žvejus, ypač su muselinė, tai čia aukštas pilotažas, čia atrodo taip sudėtinga išmosikuoti, užmesti, kur nori, įvaldytą valą. Bet žvejai sako, kai irgi taip galvoju, bet labai sakė nesudėtinga įgusti. Tai va, šapaliukų pagauna kažką, tai didelių nedaug, o mažiukų sakė be skaičiaus. Tai. Sustojau vienarankį poilsiavietėj, 242 km iki jūros. Ir ką mes čia turim? Mes čia turim poilsiavietę. Ohoho, su laužavietė. Dar reikėtų žuvelę pagauti ir tada būtų galima išsikepti čia. Užkaitau aš plaukdamas ant saulės, nors gegužės pabaiga, bet taip kepina jau makaulė pradėjo suktis ir dabar žiūri žuvytės plaukė. Tai noras yra pažvejoti, o šiaip 35 km padariau, turiu 5 valandas, tai iš bėdos galiu čia ir pasilikti nakvot. Kaip iš bėdos? Nu, yra pastoginė, yra stalai, yra upės ruožas, kur galima žvejoti. Aš manau, kad pasibandysiu pažvejoti ir jeigu ką, tada pasilieku. Atvažiavo žmogelis iš Švedijos su šito transporto priemonė irgi pasiruošęs nakvyniai. Bye. Bye. See you. Atvažiavo žmogelis su motociklu iš Švedijos. Tai jisai sakė pasiliks per naktį. O aš kažkaip dar nenusiteikęs kompanijai, žuvies nepavyko pagauti. Kažkas čia buvo. Nu, negaliu sužiūrėti, va. Norėjau malūną parodyti. Važiavom malūną. Savi neša, bet pilna rasta. Reikia labai medžių pribirtusi. Nežinau, ko laukti. Įvarė man biški baimės tas malūnas ventos. Kažkaip tikėjausi, kad bus užtvanka ir kad reikės nešti baidarę tysti. Tos užtvankos nebuvo ir kaip sužinai apie malūną jau prieš jam pamatant, tai iš garso. Tai girdi, kad šniokščia viskas ir neaišku, tai užtvanka, ne užtvanka, į kurią pusę duotis, ant kiek stiprus tas vanduo, kiek akmenų, koks slengstis, jeigu ten bepratinis jau ten metrą šokti, tai negali. Tai dar kokį pusmetį dar nušokti. Tai reikia vis tik prieš tai pasižiūrėti, kur akmenys sudėti, kaip vanduo krenta. Tai biški buvo streso, laviruoti, naviguoti. Taip staigiai prasidėjo, bet liko koks kilometras iki poilsiavietės ir viskas, turim pusę 7 valandų. Stosiu ventos poilsiavietėje, kokiai bebūtų.
Nu, dar vienas dalykas, dėl ko tiek streso, tai medžių labai daug suvirtusių. Tai jei didelė srovė, nu, tai tave neš pakištai arba apers, arba iš vis neaišku, kas gausis. Tai va, ko nesinorėtų. Tai medžiai suvirti iš vienos ir kitos pusės, tai irgi toks stresas. Srovė didelė, man jau užteko gauti pamokos. Tai nesinoris kartuoti tą pačią. Nu jo, kitas sustojimas 2,5 kilometrą, o čia rašo, kad yra poilsiavietė. Nu jo, skirtingai mes suprantam tą žodį poilsiavietė. Aš tikėjausi kažko panašaus kaip prieš šventą, kad buvo. Su pastogė, aikštelė, su pakrantė. Nu, čia labiau šiukšlyną kažkokį primena, ne poilsiavietė. Išlipimo vieta už Ventos. Nu, išlipti galima. Bet į poilsiavietę tai nepanašu. Nu, nepykit, sakiau, lipsiu, kas bebūtų, bet nenoriu aš čia lipti. Aš geriau susirasiu savo vietą. Arba plauksiu, kol bus 2,5 kilometrą, arba kažką susirasiu kitą. Purvių atodanga. Čia palipti galima. Nu, va ir rašo purvių atodanga. O čia, matau, yra stalas. Einam pažiūrėti, yra kokia aikštelė palapiniai. Tadam! Vienas stalas. Kitas stalas. Nu, užlipkim, nepatingėkim į viršų, pažiūrėkim, kas ten gera. Ir vaizdas už 500 000. O taip. Puikiai vieta, bet čia lankytojams. O 2 milijonas tiek vienoje aikštelėje, tiek kitoj. Reikia greituoju būdu pasirinkti vietą, statyti palapinę, nes kitaip podai gyvą suvalgys. Užsipilam kavytės. Užsipilam sriubytės. Nu ką, vakarienė pataisyta, pyragas papjaustytas. Tai maistas jau paruoštas, einu pavalgysiu, tada trauksiu meškerės, palapinė pastatyta, daiktai sunešti, baidarė vietoje, daiktais pasirūpinta, tada galėsiu pasiimti meškerę ir eiti pažvejoti. O su jumis jau atsisveikinu. Šiandien padarėm 46 kilometrus, tai išsilygino vakar diena ir bendras rezultatas 80 kilometrų. Tai kam patiko šitas video, spaudžiam laiką, komentuojam ir laukiam naujo video. Iki.